Duonos kainos sparčiai auga visoje Europoje. Palyginti su pernai šio produkto kaina vidutiniškai išaugo 18%. Lietuvoje per metus duona pabrango trečdaliu. Didėjančias kainas pastebi ir gyventojai. Pasistebi tikrai kainos. Ženkliai yra pakitę, nes mes su vyru visą laiką turim savo tipinį prekių krepšelį. Ir kada tu atini, tarkim, tavo duona kainuodavo 95 centus ir dabar kainuoja 1,35 €, nu, tai tu pastebi skirtumą labai ženkliai. Pastebėjau, turbūt to negalima buvo nepastebėti, kaip ir kiekvieną dieną. Mes nieko negalim padaryti, mažiau valgom duonos. Kas duoną valgo šiais laikais? Niekas neturi pinigų duonos valgyti. Aš tik vandeniu gyvas, man visas sulysęs, sukūdęs. Anot Vilniaus Prezo kepyklėlių direktorės, duonos kainos išaugo dėl itin pabrangusių žaliavų. Mes gauname žaliavas pabrangusias ir tikrai pabrangusios ženkliai. Yra kai ir 3 kartus pabrangusios ir pagrindiniai produktai būtent ypač pabrangę. Vis dėlto kepyklos direktorė tikina, kepinių kainos pastaruoju metu buvo padidintos minimaliai. Nekeliam tie kainų vis tikėdamiesi, vildamiesi, kad visi produktai kažkurio tai momentu ateis laikas ir jie vis viena turės kristi. Tai yra ne pirmas toks kainų šuolis žaliavų rinkoje ir visą laiką jisai po to susireguliuoja. Anot kainų lyginimo portalo vadovo, didžiausia duonos kainų šuoliai buvo pastebimi po naujųjų metų ir šios vasaros viduryje. Labiausiai brango ruginė duona. Jeigu kalbėti apie baltąją duoną, batonus, tai čia irgi pakankamai įspūdingas augimas, 45%. Tai kaip pavyzdys Vilniaus duonos sumuštinių batonas nuo 69 centų pakilo iki 5 €. Tuo tarpu pigiausia pozicija taipogi elgėsi labai skirtingai. Dalis prekybininkų ilgą laiką laikė po 19 centų 300 gramų batono, dabar jisai pradėjo kilti į 25-35 centus. Vilniaus universiteto ekonomistas Algirdas Bartkus atkreipė dėmesį, kad didėjant trąšų energijos išteklių kainoms, brangsta ir duonos gamyba, tad normalu, kad kyla galutinio produkto kaina. Kalbant apie duonos kainas, reikia turėti omeny, kad kaštai formuojasi 2 blokuose. Pirmas blokas yra susijęs su taip vadinamos, konditerinėmis žaliavomis, kurios yra naudojamos duonos kepime, iš kurių pagrindinis yra miltai. Ir iš ko gaunami yra miltai, o miltai yra gaunami iš grūdų. Tai reiškia, kad čia atsidurėme viename iš tų kaštų formavimus vietų, tai yra žemės ūkyje, grūdų gamyboje. Ekonomistas sako, dėl brangstančių žaliavų duonos kainos greičiausiai dar didės. Kaštų prognozijas, kurias mes turime ateičiai, jos yra ne tik tai, kad jos yra labai gluminančios, nes jos palieka be žado žmonės dažnai. O tai reiškia, tas, kas turi tęstis ir privalo tęstis racionaliai planuojant žemdirbėjams ir visiems kitiems savo veiklą, yra peržiūrėti kainas ir tas kainas peržiūrėti didėjimo linkme. Palyginti su kitomis Baltijos šalimis ir Lenkija, duonos kaina Lietuvoje augo daugiausiai. Reporterė Agnė Martinkėnaitė, Vilnius.